Aš kviečiu dabar bažnyčią, dar neatsisėskime, truputėlį pasimelskime kalbomis. Kiekvienas savo, negarsiai, tyliai. O, haleliuja, la fore elibi de fore. O, de geta la fore, hantevele eli fore. O, re elibi de fore, hantai. Ha de geta la fore, elibi de fore, hantevele. O, re elibi de la fore, hantevele, ho le fore, vele. Ore edibi deha levore edibi deha deha. Oh, aleluja, aleluja, aleluja. Ačiū viešpatė, ačiū, ačiū. O, oh, hadai fore, kad leidi mums šlovinti tave. Kad ateini dvasė šventoji, ore hadale fore filiai. Palaimink, gaivink, ves mūsų į visą tiesą. Atverk tai, kas reikalinga. Tegul gyvybės rovės tikės. Tegul mirtis trauksis, tegul pergalės ateina Jėzaus Kristaus vardu. Ir tik tavo vardas te būna išaukštintas. Dėkojam, visa šlovė tik tau. Jėzaus Kristaus vardu, aleliuja, aleliuja, aleliuja. Amen, amen. Kodėl paraginau melstis kalbomis? Nes šiandieną turiu temą apie šventąją dvasę. Ir kada aš galvojau, nuo kur pradėti, tai reikia pradėti nuo sekminių. Nes sekminių dieną atėjo šventoji dvasia. Ir tai buvo didžiulis įvykis. Visas miestas sujudo. Jūs tą istoriją, kas skaitėt šventą raštą, žinote. Ir ant mokinių nusileido tarsi ugnies liežuviai. Jie pasidarė pilni šventosios dvasios ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia davė jam prabilti. Aleliuja. Ir tada buvo galingi darbai prasidėjo. Jeigu anksčiau iki tol buvo mokiniai išsigandę, susispaudę, tai nuo tol viską, jie išėjo į gatves. Evangelija pajudėjo, kaip šiandien atgirdėjome. Edvardas sako, liūdna, einu. Ačiū tau Dieve, jo. Tuoj pačioje dvasioje aš tikiu visą tai. Ir pajudėjo galinga Evangelija ir iki šios dienos brangėjai. Kas bandė stabdyti, bandė prieštarauti. Nieko nesigavo. Labai gražiai Paulius Čerka ketvirtadienį kalbėjo, kažkodėl sako, Dievui patinka parodyti savo silpnumą visiems, o savo jėgą tik tais išrinktiesiems, keliems. Tris pasiima ir jiems parodo. Bet sako, kitiems nepasakokit. Va toks mūsų Dievas. Ir taip jis įdomiai veikia, ne taip, kaip mes norim, bet taip, kaip jisai numatė. Ir kada eina istorija iki manęs, aš įtikėjau, išgirdau, reiškia, kad nu, atsivertimas įvyko, aš labai laimingas, įtikėjau. Ir kada meldėmės mes ten su visais, aš tik tai žiūriu, kad aš pasimeldžiu ir mano malda jau pasibaigė, atsimerkiu, o ten vat, žmonių aišku mažiau negu čia dabar. Visi meldžiasi, tokie laimingi, kažką kalba. Ką jie ten kalba, aš galvoju, ką tie galima kalbėti. Aš dar pabūnu ant kelių, dar vėl pasižiūriu. Jie dar toliau meldžiasi, galvoju, nežinau. Jo viskas pasakyta pas mane. O jie dar nebaigė. Ir taip tęsiasi iki tol, kol manęs nekrikštė viešpats šventąją dvasią. O tas įvyko ne taip greitai. Aš išgirdau, kad yra, reiškia, pirmoji eilė man sakė, kad reikia vandenį pasikrikštyti. Galvoju, gerai, krikštykit dabar. Prie pastoriaus prieinu, pastorius sako, o kas yra? Sakau, nu galiu, jeigu aš numirsiu iki vasaros, tai paskui bus blogai. Sako, nu tikė, kad Dievas tikrai tave išsaugos. Man tada 23 metai buvo. Tikėk, sako, iki pavasario. Ir gegužės iš tikrųjų mėnesį mane pakrikštijo. Bet iki tol aš sužinojau, kad yra dar šventos dvasios krikštas. Oi, galvoju, gerai, tada jeigu galima, išsiaiškinau, prieš vandens krikštą galima, pasirodo galima. Gerai, tada melskitės už mane. Kiek nesimeldžia, negaunu aš to krikšto šventos dvasios. Visi gauna, aš negaunu. Ir žinot, užsitėsė viskas iki Liepos mėnesio. Aš įtikėjau vasarį, o jau pasikrikštėjau vandens krikštų gegužės mėnesį. O daėjo iki vasaros jau vidurio, Liepos mėnesį, man brolis vienas pastorius skambina, sako, tokia yra galimybė pasimelsti dėl šventosios dvasios, bet sako, jeigu tu nori. Sakau, labai noriu, sakau, aš jau nebežinau, kiek laukti man jau.
Tai gerai, sako, ateik, pasimelsim. Nu ir va ten tuos maldos metu turėjau tą išgyvenimą. Atėjo šventoji dvasia ant manęs, kaip aš tai atrodė, reiškia, pasibaigė mano žmogiškos kalbos, pradėjau kalbėti kitomis kalbomis. Bet jaučiausi, žinot, tarsi aš tiesiogis ryšys, be kokių tarpininkų, be jokių tenais. Kalbu tiesiogiai. Ir aš, nors žiūrėkit, vat, buvau jau ir pasikrikštęs, įtikėjęs, atgailavęs. Aš stebėjausi iš mano širdies, kiek liejosi, žinot, visokių, pasirodo, buvo sunkumų, kažkokių tai pergenimų, ašros bėga, aš kalbu ir kalbai, nesibaigia mano ta kalba, mano ta malda nesibaigia. Ir tie, kurie su manimi meldėsi, kurie paprastai visada ilgiau melsdavosi, jie jau pabaigė melstis, paskui jau jie jau ir atsisėdo ir dar laukia, o aš vis meldžiuosi. Ir paskui jie dar pasikalbėjo ir sako, jau man pradeda sakyti, kad jau gana, reikia baigti. O aš dar nebaigiu, aš dar man vis tiek gerai, toks palaimintas. Žinot, tai didelė palaima, tai didelis džiaugsmas, tai tokia meilė, sako, šventoji dvasia, Dievo meilė šventoje dvasiai išlieta yra jūsų širdise. Tokios meilės apimtas, tai negali žmogus taip savo, žinot, pasitraukti, negali, nesinori tiesiog atsitraukti. Ir norisi būti tame. Bet tas brolis pastorius mane nuramino, sako, nebijok, sako, grįši namo, niekur tas tave nedings visą tai, tikrai turėsi ir melsėsi toliau. Ir aš autobuse važiuoju, pabandau, patikrinu, žiūriu, viskas gerai. Grįžtų namo, einu gultis, galvoju, nu, būdavo tokie palaiminimai iš pat ryto, nu, tai yra iš vakaro, davai palaimina, bet iš ryto atsikeli ir nieko, žinai, viską reikia nuo nulio pradėti. Ir aš jau su tokiu rūpėšiu atsiguliau, galvoju, nežinau, kaip čia bus ryte. Ir net nedalaukiau ryto. Prasibūdau kokią penktą, turbūt jau saulė tekėjo. Žinot, kai vasarą saulė jau pateka. Žiūrėjau saulė patekėjusi, aš greitai iš lovos, žinai, ant kelių. Ar dar yra ta dovana? Ir kai pradėjau taip garsiai melsis, aš tada gyvenau pas šeimininkus tokius, nuomavausi. Šeimininkė paskui pasakoja, sako, toks triukšmas kilo, sako, aš lėkiu vienur. Sako, ne čia, lėkiu kitur. Kur čia, kas čia vyksta? Paskui atlikė į mano kambarį, mato, kad aš meldžiuosi. Hū, galvoja, žodžiu, išgazdinai, tu sako, mus. Aš paskui supratau, kad nereikia taip garsiai šaukti. Bet tuo momentu taip gavosi. Ir vat nuo to laiko viešpats nepaliko. Jisai ir visą tą laiką, jau daugiau kaip 30 metų, aiškiai, meldžiuosi kalbomis. Tik tais, kokie dalykai būdavo, kad tarsi nusilpsti, tarsi nuo šventosios dvasios kažkur atsitraukė. Atsimenu, kad būdavo tokių dalykų krikščioniškam gyvenime, kada tu vieną atrodo, vat šitą, dabar meilė svarbu, ne? Meilė, meilė, meilė. Paskui žiūri, kad nulankumą praleidė, nulankumas labai svarbu. Nu ir taip, va taip, va, žinai, bandai pats, reiškia, tomis jėgomis. Bet, kad šventoji dvasia, jinai, tiek savyje daug turi, žinot, aš va čia dalinosiu su jumis kaip naują lobį atradęs tiesiog. Kodėl aš tiesiog laukiau šito momento, galvoju, galėsiu aš pasidalinti ar ne, vakar dar mūsų užpolė slogos, ir vat, vaikai mūsų net ne visi galėjo atvažiuoti. Ir man tiesiog taip varvėjo iš nosės, kad aš galvoju, nu Dieve, jeigu jau, nežinau, negalėsiu važiuoti, tai gal pastorius rytis tada pamokslaus ar kaip čia, nežinau. Bet vis pas matot, stoviu prieš jūs, vat, kaip, iš Dievo malonės, grinai. Ir kas nutiko pastaruoju metu? Vėl viešpas mane pagavo iš naujo. Ir jis pagauna mane jau kelintą kartą, žinot kame? Tokio paprasto rašto vieta. Sako, nu tavo dvasios, kur aš pabėgsiu. Reiškia, yra psalmėse, sako, ar aš nusileisiu, pakilsiu labai aukštai į dangų, ir ten tu, ar nusileisiu į gelmes, ir ten tu, ar tamsa paslėpsi, ir ten tu, žinai. Žodžiu, niekur. Bet vat tas žodis, reiškia, kur pabėgsiu, jau prieš keletą metų Dievas man atkreipė dėmesį, kad reiškia, kur tu bėgi, žmogau, kodėl tu bėgi? Ir aš vat būdavo susivokiu, kad, nu taip, Dievą tėvą aš kažkaip suprantu geriau. Sūnų irgi.
atėjo už mus, gyveno, kaip sakant, mirė šitoje žemėje, paskui prisikėlė, tvarkoj. Bet su šventaja dvasia, vat kažkas tokio, kas sunkiai paaiškinama, sunkiai suprantama, ir vat kažkur liktai bėgi nuo to, kažkur tai prie tokių liktai suprantambesnių dalykų, kaip gaunasi kažkaip. Ir vat šiemet gavosi taip, kad mes važiavome į vienoj bažnyčiai, buvo pamokslas apie dievų jėgą. Gana, sako, tik tai tikėti, reikia jau įvaikščyti jėgoje. Aš sėdžiu, galvoju, o, man patinka, vo, tikrai norisi būti stipriu dvasėje. Ir po to tarnavimo grįžtam namo ir aš randu pašto dėžutį, sesė man atsiunčia vis kuo nors tokio paklausimui ir žiūriu, kartais būdavo ten paprasti pamokslai, o čia dabar, reiškia, vaikščiamas dievo jėgoje. Nu, galvoju, čia jau įdomu. Ir ten jėgoje, ir čia jėgoje. Įdomu, kas čia. Įsidedu, pradedu klausyti. Pasirodo apie šventąją dvasę ir apie meldymosi kalbomis. Ir kada aš pradėjau, kuo toliau aš klausiau, tuo mane labiau įkvėpė. Tuo mane labiau tarsi atnaujino tą visą, ką Dievas buvo davęs. Ir mane paskatino melstis kalbomis. Mane paskatino atsiverti šventąją dvasiai. Ir aš dabar... Sakiau viešpatė, kaip čia visą tą pateikti, kaip papasakoti. Galbūt pradėsiu nuo to žmogaus istorijos, kaip jisai meldėsi, nu, kaip jo malda atrodė. Jisai buvo paprastas žmogus ten iš sunkios šeimos, kada jis atsivertė, tai dar buvo ta aplinka visa, vėl jį paveikė, jis vėl buvo atpolęs. Paskui, kada antras iki įtikėjau žmoną aptikinti ir jisai priėmė šventosios dvasios krikštą ir jis dirbo tuo metu lentpjūvėj ir kada, reiškia, vieną dieną suprato, kad tikrai reiks Dievui tarnauti ir dar su žmona pasitarė, sako, ar tu pritarė man, kad pilnai Dievui tik tai pasišvesti. Jis sako, gerai, bet sako, bus sunkumų. Nu ir gerai, jinai jį palaikė tame. Ir jisai tada dar dvi savaitės pasimeldė ir išėjo iš darbo. Bet, reiškia, dirbo lentvėje, parašė prašymą, prašau atleisti, bet neišėjo šiaip savo, bet su tokia mintim, kad, reiškia, jisai tarnaus Dievui. Jis ten turėjo tokį kambarėlį, kur jisai melsis, ir jisai nusprendė melsis nuo 8, kaip darbas prasideda 8, ir jisai pradeda melstis, pietų pertrauką, ir paskui iki 5 vakaro, pilna pamaina. Ir tai vat. Ir jis pradėjo, reiškia, pirmą dieną ateina, pradeda melstis. Sako, jau viską išsakiau, iškalbėjau, ką galėjau, ką žinojau. Ir sako, nebeliko daugiau kito, tik tai kalbomis melstis. Ir jisai taip žmogus, vat, iki pietų pertraukos buvo nelengva, paskui iki darbo pabaigos, aš iki 5 valandų. Ir taip, žinokit, vat, dieną iš dienos jis pradėjo taip melstis, praktikuoti. Ir ta malda tęsėsi, pasis ten vienas, vat, melsdavosi kažkur tai 3 mėnesius. Kol paskui po tų 3 mėnesių kažkas ten pasibeldė, pakvietė į tarnavimą. Ten buvo tarnavimai tokie tam mieste. Ir tai buvo bažnyčia, kuri šventos dvasios dovanų nelabai pripažino ir praktikavo. Ir jis kada ten atėjo, Dievo veikimas prasidėjo tenai. Ir jis pamatė moters, reiškia, šalia sėdėjo moteris, jis nežinojo nieko apie ją. Jis pamatė, kad, reiškia, klubo sąnarį ir kad išsilėjęs yra kažkoks judumas tenai. Jis klausė, pas jūs kažkas negerai su klubo sąnariu. Jis sako, taip, bet nustebus, iš kur jis čia žino. Nu ir žodžiu, vat, nuo to prasidėjo tas jo tarnavimas. Ir Dievas pradėjo veikti, naudoti tą žmogų. Ir pasirodo, kad tas meldymasis jo nepraėjo veltui. Ir kada aš klausiau, reiškia, daug tokių įdomių buvo paaiškinimų, kurių, kaip aš manau, kad bus yra sveika mums irgi sužinoti, ką... Žodžiu, praėjo daug metų, jis žmogus jau ne vieni metai tarnavime ir jisai sako, Dievas davė man tokį, reiškia, nu, supratimą, kad parašyti visą tą, surašyti, kad Dievo tauta žinotų, kad jie irgi to, reiškia, būtų palaiminti, vaikščytų tame, vaikščytų toje jėgoje. Ir jis apie tai parašė. Ir vienas iš tų dalykų, kuris vat, yra galbūt svarbiausias toj visoje istorijoje, apie šventąją dvasią ir tą kalbą. Kodėl, vat, reiškia, kada mes pergyvenam krikštą, prasideda toks keistas kalbėjimas kalbomis.
Man vienas vyrukas priejo, Alitui, kalėjime, sako, reikia nepainyti, sako, yra kalbos, vat, kada į kito tautų kalbomis, o čia, sako, ta, kad tu kalbi, tai čia ne tas. Žinai, sakau, kada tu daugiau jau suprasi, įsigilinsi, sakau, tai tada ir atskirsi, sakau, jeigu tau kažkas papasakojo, dar sakau, neskubėk visko tikėti, sakau, pasimk ir pasiskaityk šventą raštą. Aišku, yra kalbos, mes apaštalai laikai kalbėjo, suprantama, tų tautų kalbomis jie kalbėjo. Bet yra kalbos, kurias apaštalas Paulius, irgi tas pats apaštalas rašo, kad sako, kalba ir niekas jo nesupranta, tu kalbi kalbomis paslaptis. Į tą patį dvasę čia veikia, čia ne kita dvasė kažkokia. Tai čia tos pačios šventos dvasios dovanos. Va. Ir dabar, vat, kaip su tuo momentu, kada mes atsiveriam, kada mes sakom, Dieve, aš noriu to pripildymo. Krikštas tai reiškia panardinimas. Jeigu mus krikštė vandenį, panardina į vandenį. A krikštas šventąją dvasę, panardinimas į šventąją dvasę. Tik tai jis biškiai atrodo kitaip, jis panašus būtų kaip, reiškia, kada krioklys, vat, jeigu esat buvę Norvegijoje kalnuose, reiškia, prieini kalnas ir nuo kalno trykšta vanduo, pilasi. Ir vat jeigu tu paini po to srovę ir tave visą keurai, ne kažkur į, kaip vandens krykšta į upelį ar į ežeriuką, bet čia tas, kas liejasi iš aukštai ir ateina. Krykštė, tarp kitko, aš dar kada vat, to laiku, kur pasakiau jaunystėje, sakau, pakrikštykit mane šventąją dvasę. Ne, sako, kaip tu taip sakai? Sako, negalima taip sakyti. Sako, mes negalim tave pakrikštyti šventąją dvasę. Vandens krikštų mes tave pakrikštysim, o šventąją dvasę Jėzus Kristus krikštyje. Prisimink, sako, visam laikui. Tik tai Jėzus Kristus krikštyje. Nu, galvoju, supratau. Tai ką daryti, sako, prašyti reikia. Prašyk, parašyti yra. Prašykite ir gausite. Nu ir va, ir prašiau. Ir tuo momentu, kada žmogus trokšta, prašo ir jis atsiveria tam, vėlgi, kad žinotumėt, kad tai yra ne už nuopelnus, kad tai yra ne, kaip sakant, jau pasiekiu aš tam tikrą šventumą ir tada tik tais aš gaunu, ateina šventoji dvasia ir dabar vat įdomus momentas, pasirodo, Dievas turi tau, kiekvienam iš mūsų, jisai turi savo planą, toks, kas yra pas Edvardą planas, to nėra plano pas Vidmantą. Suprant, skirtingi gyvenimai, skirtingi mesė ir skirtingas Dievo numatymas. Bet šventoji dvasia, jinai žino, kas yra Dievo tau numatyta. Ir kada jinai ateina į būtent į, vat, į nu, šiuo atveju, vat, į mano gyvenimą, jinai atėjo, jinai kūrė tą kalbą pagal tą žmogų ir tą numatymą Dievo, koksai yra jam paruoštas. Kad jisai išpildytas būtų Dievo numatymas ir Dievo planas. Todėl ta kalba jinai skirtinga, ne vienas pas kitą negalėtų ją pasiskolinti. Tavo jinai yra išskirtinė, kitokia negu pas kitus. Ir kada mes pradedam melstis, ta kalba, labai nuostabus dalykas vyksta. Jeigu mes kelbėm, pavyzdžiui, kodėl, daleiskim, vat yra toksai, pasakymas, apaštalas Paulius sako, bažnyčio aš geriau pasakysiu 5 protų žodžių savo protu, negu 1000 žodžių kalbomis. Kodėl? Todėl, kad būtų žmonės ugdomi, kad gautų pamokymą tam tikrą. Bet dabar, jeigu aš meldžiuosi pats namuose, jeigu aš turiu, leiskim, galimybės būti ne su kažkuo tai, bet pats asmeniškai melsis, kaip aš tada turėčiau melsis? Vienos maldos metu, su sesė viena, mes meldėmės, aš ją taip paraginau, jinai vis tiek daugiau meldėsi savo kalbomis, keletą žodžių pasakė kventoje dvasioje ir toliau protu daugiau meldėsi, aiškina, Dieve, taip, aš sakau, sesė, nu gerai, kad jūs meldžiate, sakau, bet jūs turit leisti daugiau kalbėti kalbomis. Jis sako, tik žodžių, tik tai keli, sakau, va tais keliais ir melskitės. Ir atrodo, labai žodis gali būti keistas, trumpas, bet jame tiek įdėta yra. Pavyzdžiui, kaip pavyzdį, reiškia, galima pasakyti tokį dalyką, kad verslininkas, žmogus turi verslą, vykdo darbus, jis tikintis yra, jis meldžiasi metai, antri, eina laikas. Ir Dievas vieną dieną jam parodo, ką jis numatęs dėl jo ateičiai 15 metų į priekį. Ir jisai
kad paaiškinti tą, ką jam Dievas parodė, jis sukviečia savo komandą ir sako, dabar mes darysim, bus 3 savaičių seminarai, aš jums pasakosiu tą, kas nusimato. Dievas jam atvėrė, parodė visą tai per gal sekundę. Bet tą, kad papasakoti ir išaiškinti, reikia 3 savaičių. Ir gal dar Dievas viską iki galo neišaiškins. Todėl va, toks santykis yra, mūsų kalba, jinai yra tokia ribota. Mums atrodo, kad, o, aš pasakysiu. Ir va, kad kirtas iki būna išeini čia ir žiūri, kad negali nieko pasakyti. Pajuntam labai stipriai, kaip nepajėgus esam. Kokia ta kalba mūsų yra ribota. O kada ateina šventoji dvasia, viename žodė ten tiek visko įdėta. Ten yra, va, taip kaip, reiškia, tas chromosomose tuose tie kodai įrašyti. Tai yra didžiulis informacijos kiekis įdėtas. Ir kada tu sakai, ten viską pasakai. Todėl jeigu nespėjai, aš dabar netgi vat, jaučiu, kad jau pradedu prasibūsti. Pradedu melstis kalbomis. Net nelaukiu nieko kito. Už tai, kad, aš net, už tai, kad gali taip pagalvoti, gali taip, mintis gali kažkur nuklysti. O tai geriausiai Viešpatie, tu dabar vesk mane, pradėk nuo to. Ir dabar žiūrėkit, brangieji, klausimas būtų toks. Jeigu jūs žinotumėt žmogų, kurio maldos visada išklausomos, kuris tiesiogiai turi tokį ryšį su Viešpačiu, kad jis pasimels ir bus rezultatas. Jūs patikėtumėt tokiam žmogui melstis, ar ne? Tai va čia yra ta asmo, šventoji dvasia. Tam jinai ir atėjo, kad užtarti šventosius pagal Dievo valią. Vat atrodo, aš pasakysiu. Taip, nedraudžiama. Ir pats gali pasakyti. Ir reikia. Ir apaštalas Paulius sako, ką daryti, sako, melsiusi dvasia, bet melsiusi ir protu. Protas nereikia visiškai jį anuliuoti, išjungti. Bet jeigu mes visai nueiname į tą, kad tik protu melžiamės, va čia jau mes klaidą darom. Čia mes jau gesinam šventąją dvasią. Jinai užtarė šventuosius pagal Dievo valią. Dabar taip. Jeigu vat mes turime kažkokią tai situaciją, brangus broliai ir sesė, vat aš manau, kad jūs mane suprasit. Pavyzdžiui, vat, reiškia, yra šeima, yra tarnavimas, yra darbai, yra vaikai, yra finansai, yra laikas, kuris tave riboja. Ir tu vat, tokiam esi, leiskim, tokioje situacijoje. Ir jeigu, tu, ką tu dabar žinai, kas yra geriau pasirinkti tuo momentu, iš kur tu žinai? Bet kada tu meldėsi, tu leidi Dievui, tiesiog haleliuja, vaikštai Viešpatie, haleliuja, šventas. Tu gali dirbti, kažką tai daryti, protas, kaip sakant, nereikalauja čia jo įsikišimo, kalbėti kalbomis. Ir meldėsi. Ir kada ateina kažkokia tai situacija, šventoji dvasia jau jinai yra paruošus tau tą teisingą pasielgimą. Ir žiūrėkite, ką rašo šventas raštas to klausimu. Aš kada dabar, žiūrėkit, klausau pamokslų, žiūriu šventą raštą, aš tiek randu tenais apie tai parašytą dalykų, aš stebiuosi tiesiog. Ir va čia ta, mes dabar tokia žinoma rašto vieta galit, kas žinot ir neatsiversti, kas norit atsiverskit. Filipiečiam čia yra 4 skyrius. Ir va čia tokie žodis. Nieko nesirūpinkite. Bet visose reikaluose maldai prašymų su padėka jūsų troškimai tesidaro žinomi Dievui. Nieko nesirūpinkite. Sako žmogus, nu neišeina taip gyventi, nieko nesirūpinti. Bet, kada tu meldėsi kalbomis, tu leidi tiesiog šventąją dvasią užtarti tave. Ką tu darai? Tu savo visą tą krūvą rūpešių, ką tu galėtum galvoti. Pavyzdžiui, yra vienas žmogus, sako, aš paėmiau pasikalbėjau su savim. Nes žmona jau jo yra mirusi, nebėra su kuo pasitarti. Sako, su savim pasikalbėjau. Geras dalykas, geras, aišku, protingas žmogus, daug tarnavęs. Viskas gerai. Bet, ar net dar nustabiau pasikalbėti su tuo, kuris 100 ar 1000 kartų viską geriau žino. Ir tai yra kalbėdamas kalbomis, tu jam pavedi savo tuos rūpiščius. Jinai užtarė šventuosius pagal Dievo valią, brangieji. Tu net nežinai, kokia tau situacija bus šiuo momentu. Kažkas paskambins, arba kažkas su vaikais susiginčius. Tu net nežinai, kurią pusę reikės lėkti, kažką daryti.
Bet tu jau meldeisi ir tu pasiruošęs esi tam, kad priimti tą atsakymą. Žiūrėkite, kas vyksta. Vietoj to, kad rūpintis, aš visus reikalus su malda prašymu ir padėka pavedu Dievui. Čia toksai šiomis dienomis kuriozas atsitiko, brangiai, galiu, vat, kaip sakant, prisipažinti. Sako, melskitės už valdžias ir jūs melžitės už valdžias, ar ne? O kas už valdžias dar dėkoja, tokių yra? Vienas, du, trys, keturi. Brangiai. Žinokit, galima sakyti, aš galiu prisijungti prie jūsų į tą skaičių, kurie nedėkoja. Aiškiai, kaip tas atrodė? Už valdžias meldžiausi. Dieve, laimik valdžias. Bet reiškia, vieną dieną žiūriu, mūsų gatvė asfaltuoja. Galvoju, negali būti. Galvoju, ten tas didelis gatvės, tai dar suprantu, bet kad mūsų gatvė asfaltuoja, tai galvoju, kas čia atsitiko. Bet žiūriu, iš tikrųjų, mašinus važiuoja, viską patraukia į šalį, tikrai asfaltuoja. Nu, galvoju, nieko savo. Ir aš, žinot, turiu lapuką, ten tam lapukį jūs esat girdėję, kad aš užrašau ir prašymus, ir padėkas, kadangi vis tiek Dievas atsako, ir aš rašau, Dieve, ačiū tau už tą ir už tą. Ir aš tą dieną, pirmą kartą savo krikščioniškam gyvenime, po 30 su virš metų tikėjimo, įrašiau, ačiū tau Dieve už mūsų miesto valdžias. Oi, ir jokinga, ir gėda. Ir galvoju, toks vat netikinti žmogus, reiškia, gaunas. Reiškia, kol jis nepamatys, dar sakom, kad va, tas Tomas buvo netikinti. Sako, kol pirštą neįdėsiu, nepatikėsiu. A čia kas gaunasi? Tau turi kinosės davažiuoti, pamatyti, ir dar žiūri, netiki. Paskui galvoju, tai gal jau pradėti dėkoti reikia. O tokie dalykai. Bet kada pradėjo kiemą dar tvarkyti, aš sakau, viešpatė, tai jau čia ne tik aš, bet visi kaimynai. Sako, čia kažkas netikėtino. Gal, sako, prieš rinkimus gal čia. Brangieji, tai vat, ką reiškia? Nieko nesirūpinkit. Tai, kad mes rūpėšius patikim kažkam, tai kas geriau gali pasirūpinti. Šventoji dvasia taip gali pasirūpinti. Jinai turi, taip išvelgia viską. Todėl jinai užtaria mus pagal. Ir tada visus reikalus mes pavedam jam su padėka. Kartu toje maldoje, brangus brolis sesė, kada meldėsi kalbomis, aišku, aš žinau, kada pati pradžia buvo, man buvo didžiulis dėkingumas, lėjosi kartu su tomis ašromis, su to, tais keistais žodžiais, didžiulis dėkingumas. Tai negali būti, taip sakant, jeigu tai būtų tik tai fiziškas veiksmas, tai būtų kažkas ne taip. Vis tiek tai turi būti nuoširdumas tame, turi būti, reiškia, atsiverimas tame. Tam tikras, negali taip kaip mechanizmas tą atlikinėti. Aišku, jeigu kartais taip atsitinka, tai vis tiek reikia kreiptis link to, kad vis tiek tai būtų, nu, širdis tame dalyvautų. Kad, reiškia, nes va čia ir su dėkojimu. Ir žinot, pamatai, koks viešpas geras. Aš, pavyzdžiui, paprastą dar vieną pavyzdį duosiu. Va, mes žmonės sėdam pavalgyti kartais, ne? Būna toks momentas. Ir aš vat, ne vieną sykį atsisėdu. Reiškia, bet vat vakar gavosi taip, atsisėdau, supranti, ir sakau, vat su viešpatė, su tavim dabar valgysiu. Ir koks skirtumas gavosi, žiūriu, kad pas mane ant stalo ne visai tvarka, maišiukė, duona ten su maišiuku, galvoju negerai, patraukiu į šalį, čia biški nešvaru, sakau, viešpatė, atsiprašau, tuoj pavalau, susitvarkiau, atsisėdau, tai būdavo dar stovėdamas valgau, žinai, nes laiko nėra. Aš čia dabar atsisėdau pagarbiai su viešpačiu, nes valgiau su viešpačiu. Koks skirtumas, didžiulis. Ir paskui pavalgiau, nuėjau, o paskui galvoju, palauk. A kodėl, kaip tu taip nueini, apkartėkot, kas turi. Grįžau atgal, padėkot reikia, viešpatė, ačiū tau. Ne tik pamaitinai, bet dar buvai su manim. Ir viskas tada, žinot, vat mokytis reikia, turim išmokti vaikščioti su juo. Ir, pavyzdžiui, toks žmogus yra, šventam rašte paskui prisiminiau, Henochas. Jis vaikščio su Dievu ir kas atsitiko vieną dieną? Jo neliko, nes Dievas jį pasiėmė. A norėtum, kad taip atsitiktų tau, ar ne? Yra čia, ne vienas jau. Brangiai, vaikščiokit su viešpačiu, vakarieniaukit su viešpačiu.
Prauskite su viešpačiu. Visur būkit su juo. Leiskit šventai dvasiai būti su jumis. Ir žiūrėkite, koks pažadas. Ir Dievo ramybė, pranokstanti visokį supratimą. Vat matot, ramybė, su kurios pranoksta visą supratimą, mes norime. Bet leisti šventai dvasiai veikti, kuri mūsų supratimą pranoksta, nelabai norim. Už tai, kad keista kažkokia kalba, nelabai suprantu, tai geriau aš lemensiu kažką savo protu. Bet va čia lygiai tas pats, lygiai taip pat. Leisk, Dievui leisk būti priekyje eiti. Leisk, kad ta kalba jinai lietusi, skambėtų. Ir ta ramybė pranokstanti supratimą, visokį supratimą, saugos jūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Saugos. Kažkas saugos tave. Ir tu eisi, ir tu matysi, kad tave saugo. Aš žinau, tą dieną, čia irgi va, visai grinai atsisuku šitą pusę, sakau, Dieve, aš, kodėl aš, iš kur aš tą dalyką turiu? Iš tavo malonės, tu tą davėjai. Ten lova vaikai mums padovanojo. Atsisuk į kitą pusę. A ten kompiuteris stovi. Dieve, a čia ar ne tavo malonė? Ačiū tau. Atsisuk į balkonas, ten, reiškia, dabar toks patvarkymas gavosi. Dieve, ačiū tau. Niekada to nebuvo anksčiau. Į visas pusės, į kurias neatsisuku, palaiminimai iš visų pusių. Sakau, Dieve, garbė tau už viską. Už kiekvieną dalykėlį. Už kiekvieną tavo gerumą, pasireiškimą. Kaip nedėkoti. Ir vat palaiminti, faktiškai, tu leidi Dievui tave palaiminti, arba ne. Bet vieš pasako, aš noriu tave palaiminti. Ką tu vargsti? Ašgi siunčiau šventą dvasę, tegu jinai veda tave, tegu jinai veikia tave, tegu jinai tave pildo. Bus vaikščiamos jėgoje. Gyvenimas stiprybėje. Ir dabar... Toks dabar klausimas dar būtų. Parašyta yra, kad kas, reiškia, meldžiasi protu, jisai ugdo bažnyčią, kas meldžiasi dvasiai, jis ugdo save, ar ne? Ugdo save. Nu, toks parašymas. A, yra, paskui rašo, nu, aš sako, reiškia, gerai, kad jūs meldžiatės kalbomis, bet sako, geriau, kad dar aiškintumėt arba pranašautumėt, reiškia. Tai maždaug ta kalbų dovana, ta tokia gaunasi, kad, nu, yra gerai, nėra, irgi galima dar apsėti. Va. Bet va toks paprastas žodis, ugdo, pasirodo tikrumoji originalė, kas Jurienas, pažiūrėjau, mėgsta pažodžiui išversti, ten pasiprašyta statydina. Statydina. A statyba tai yra, turbūt brangiai žinot, kad toksai sunkus darbas. Jau kaip pagalvoju apie statybas, tai čia jau žinai, kad bus daug vargo. Reiškia, bet pamatas jau padėtas, ačiū Dievui, Jėzus Kristus yra tas pamatas. Ir dabar tu galvoji, nu, jeigu tie viešpats sako, statydina, statydinsiu. Ir tu pradedi melstis kalbomis. Ir tavo ta malda, ištarti tie žodžiai, tai yra tai kaip padėta plitukė kažkur tai. Ir vat, pavyzdžiui, pastatas didelis, ir tu tam kamputyje paimi padėtų tą plytą kažkur tai. Tu pasižiūri tą visą, galvoji, ai. Čia ta, tiek visko reikės dar padaryti, čia tik tokia maža plėtukė. Tu galvoji, na, turbūt, kad ta, neverta, čia nieko nesigaus, jeigu va, tokiais tempais mes eisim. Bet ta žmogus, kuris sako, viešpatie, aš tikiu tavim. Jeigu tu sakai, aš priimu tai iš rimtųjų, jeigu tu siunti šventą dvasę, man reikia jos, aš to noriu. Ir jis tiesiog pasitikė, vat kaip ta žmogus, aš kaip pagalvoju, 3 mėnesius melstis, va tai va, uždarytam, vienam, be niekieno. Tai ne, nežinau, na, kol kas dar tokio kito žmogus nebuvo sutikęs. Ir tas, ta jo malda, Dievas viską tą matė. Ir Dievas paskui, sako, jis paliudijo, sako, man nebuvo taip, kad aš meldžiuosi, tik tai, kad kaip nors daptraukti iki galo. Sako, aš pradėjau jausti po kiek laiko tokią... malonė, tokie ant dušės man gerai, aš pradėjau jausti. Buvo kažkas tokio, kad mane Dievas sakė, gerai, toliau tęsk, palaikė mane. Ir va ta žmogelis, reiškia, jis sako, kas kaip ką galvoja, nu jūs kada statė laivą, jis irgi atrodė kvailai, kur jis tą rastą tempė, ką jis čia laivą sausumoj sugalvojo statyti. Visiems atrodė pajokos, nesąmonė čia. Ir jie šaipėsi. Bet tas jis darė, jis įstatė.
Ir va tas žmogelis, reiškia, jis pradeda melsti, jis deda tą plytą. Ir jam nelengva. Jis po kiek laiko antrą tą plytukę. Dėliuojasi, dėliuojasi, ir kada daina iki galo, tik viena eilė. Praėjo kiek laiko, jis meldėsi, bet tai tik viena eilė. A kur visos kitos dar eilės? Bet kada tas žmogus, jisai tiki toliau Dievų, jis nesitraukia. Jis sako, Dieve, aš tavim tikiu daugiau negu to, ką aš matau, daugiau negu to, ką aš apčiopiu. Jis sako, Viešpatie, aš pasitikiu tavim. Ir jis toliau tęsia. Žiūrėk, eina jau antra eilė. Ir paskui dar toliau eina. Ir aš pavyzdžiui, kaip pavyzdį, žodžiu, ateina kažkoks momentas, kada tas atsiranda toksai tarpas kažkoks tai. Ir toliau tas, reiškia, plytos dedasi, eilės eina. Ir galvoju, kas čia bus tam tarpe? Ir paskui paaiškėja, kad ten paskui rodo langas ten bus. Aš dabar galiu vat, įterpti čia tokią, reiškia, trumpai apie vieną seserį, kuri meldėsi vienus metus, antrus. Žinau, kada mes su ją kalbėjom apie tos dalykus, tai buvo 8 metai praėję. Jis sako, kiek dar tęsis, kiek dar man reikės. Ir ten buvo vieni sunkumai praeina, kiti ateina, a jinai vis tęsia, jinai vis nepasiduoda. Ir vat, kaip po tas statybininko, reiškia, tas langas, vieną dieną, reiškia, ir jos gyvenime, jinai, aš klausiu pas ją, sakau, ir kaip dabar pas tave, kokia situacija. Ten iš vieno reikėjo kraustytis, į kitų reikėjo kraustytis. Sako, kaip ten reikalai, oi, sako, kažkaip pasižiūriu pro langą, sako, kokia panorama. Tie visi vargai, Dievas rado būdą jai, ją palaiminti. Jinai pro langą pamatė dabar tokį vaizdą. Sako, saulė teka iš ryto, koks ten vaizdas gražus. Tai va tas Dievas matė tą visą vargą, tos sunkumus. Ir jis žinojo, kaip palaiminti. Lygiai taip pat tu statysi, dėliosi. Bet Viešpats paruošęs yra kažkokį langą tau, pro kurį tu vieną dieną pasižiūrėsi ir kaip Edvardas sakė, matysi, čia rojus ar kas čia yra. Kaip čia gražu, kažkas labai nuostabaus, tai yra Dievas kažką ruošia, jis kažką tai tikrai padarys dėl tavęs, to, ką nieks nežino. Ir vat taip yra su tuo mūsų ugdymu, jis ugdo save, reiškia, tai klausimas dar būtų ir toks, aš čia noriu pažymėti. Pavyzdžiui, jisai, jeigu sako, statydina save arba ugdo, tai jisai save stiprina ar jisai silpnina? Stiprina, ar ne? Jeigu, pavyzdžiui, paimkime pirmokas yra, kuris eina į pirmą klasę, koks jisai stiprus žiniuose, ir paimkime dvyliktoką. Yra skirtumas, ar ne? Yra, pasirodo. Nors ir tas žmogus, ir tas žmogus. Va, tai tas ugdymas, jisai nepraeina veltui. Viešpats žino, ką jisai atlieka su mumis. Ir, reiškia, dvasiškai mes įgauname jėgos. Ir žiūrėkite, mes žinome tą vietą patarlėse, kur sako, visa širdimi pasitikėk Viešpačiu ir nepasikliauk savo supratimu. Aiškiai, ta vieta yra pasakyta. Patsai Saliamonas, būdamas toks išminčius, jisai sako, žinai, nepasikliauk tu tuo savo supratimėliu. Aš labai protingas palyginus jau su visais jumis. Bet tau aš patariu. Daugiau visa širdimi pasitikėk Viešpačiu, negu tu pasikliauji savo supratimu. Ir mes suprantam, kad tai yra teisinga, bet vat kada konkrečiai praeina gyvenimas mūsų krikščioniškas, mes labai nueinam į tą, reikia suprasti, aš turiu suprasti, ką aš meldžiuosi, turiu suprasti, aš turiu suprasti, kaip čia kas viskas vyks, kaip tas ugdymas vyks, jeigu nesuprantu, tai tada kažkas tai, čia jau ne taip. Va čia yra pilnai, sako, pasitikėk. Tikrai ne vienas, kuris kalba Dievo dvasia, nepasako, prakeiktas Jėzus. Yra tame dieviškas užtvirtinimas, kad tai bus kas gera. Sako, prašančiam duonos, kuris iš jūsų duos akmenį? Jeigu jūs, būdami blogi, nemokat, tara, žinot, kaip gerus dalykus duoti savo vaikam, tai jo labiau jūsų tėvas duos gerą arba duos šventąją dvasę tiems, kurie jo prašo. Dabar dar vienas momentas apie pagodą. 14 Jono Evangelijoje, 14 skyriuje yra tokie žodžiai. Nuo 16 eilutės. Ir aš paprašysiu tėvą, ir jis duos jums kitą godėją, kad jis liktų su jumis per amžius. Tiesos dvasia, kurios pasaulis neįstengia priimti, nes jos nemato ir nepažįsta, o jūs ją pažįstate, nes ji yra su jumis ir bus jumise.
nepaliksiu jūsų našlaičiais, ateisiu pas jūs. Matot, brangiai, dabar jeigu vat, galėtumėte įsivaizduoti našlaitį, vaiką, kuris liko be tėvų, ką tokiam vaikui prieit prie jo ir, pavyzdžiui, paduotum tu jam saldainiuką arba kokį nors žaislą, gali tas dalykas atstoti tėtį ir mamą. Niekada neatstos, tu galvoji, kaip menka, aš nieko, ką čia galiu, nors tu visą piniginę atiduok. Ir vis tiek nieko, tas neatstos. Ir pažiūrėkite, kodėl Jėzus pasakė, jums geriau, kad aš išeičiau. Nes jeigu dabar, pavyzdžiui, visi žinotumėt, kad Jėzus yra Palangoj, ir tu iškart pagalvotum, aha, įvažiavimo mokestis, ten užsikimštos gatvės, gal pro palei pakrantę, kaip nors prasibraučiau dar, žinai. Bet ko gero bus tokios minios, kad nežinau. A čia dabar sako, aš siunčiu šventą dvasę, nereiks niekur lėkti. Kiekvienoje vietoje, ten kur būsi, ten tu galėsi su manim susitikti. Tik tais atverk, rask laiką, leisk man ateiti į tavo namus. Ir dabar kas gaunasi? Šventoji dvasė godėja iš didžiosios raidės. Reiškia, mus bandė pagosti, kai mūsų vaikai tėtis mama, ten draugai kitas iki godžia, bet Joba vienas iki jo draugai atėjo godė labai irgi. Tai tas godimas taip jau atsirūgo, kad visi dabar, sakant, sušypsina tą prisimena. Galvoju, viešpatė, tikrai nenorėčiau tokių pagodų. Bet vat kada ateina tikrasis godėja iš didžiosios raidės, jinai tave gali pačiam didžiausiam varge pagosti. Taip pagosti, kad sako, tu nebesijausi našlaitis. Žinai, žmonės sėdi, kitas tik žiūri, kalėjime jis sėdi, jis nieko pasi nėra. A jis sako, aš laimingas žmogus, Dievas mane priėmė, aš dabar jo vaikas ir man jau, ir ta laisvė man nieko nebežavė ypatingai. Ką aš tenais? Man svarbiausia, kad aš su juo esu. Atranda viską, jame mes atrandame viską. Vat godėja, kuri ateina. Ir aš, bet matot, kaip yra su ta pagoda. Aš galiu leisti jai pagosti mane, a galiu neleisti. Aš brangiai vat, pradėjau melstis kalbomis, ir čia sesė tokia yra Julija. Yra ne ar nėra? Visą laiką prie durų būna. Ir visą laiką dažnai būdo ateina, ko toksai nusiminė, žinai, mane. Ir aš kaip krikščionis galvoju, Dieve, atleisk, kas čia su manim negerai. Bet kai pradėjau dabar melstis kalbomis, tyčia, žinai, prieinu prie veidrodžio, galvoju, kaip mano veidas atrodo. Žiūriu, šypsena. Natūraliai, šypsena. Pagostas žmogus. Pagoda jinai. Nebe našlaitis jau tu esi. Tai va. Ir aš pasakysiu, brangiai, kas ypatingai, kur matosi tas poreikis, tai yra va tokie žmonės, mūsų tikinti žmonės, mūsų broliai seserys, kurie pasiekė jau tokį amžių, garbingai ir jau artimųjų nėra, jie vieni lieka. Ir kas jos dabar pagos? Ar ateis, būdavo tokia sesė pas mus buvo, Elenytė, sakydom, sesė brangiai, nu tikrai jūs ne viena, o žiūrėkit, ir Alytė ateina, ir čia dar ta sesė, ir Laimutė ateina, ir žodžiu, vardindom ten jai, aina vis tiek prie lango stovi, viešpatė, kodėl aš viena, kodėl aš tokia nelaiminga, ir viskas. Ir vat, reiškia, nepraleidi šitą momentą, ir tu didelę prarandi galimybę būti pagostam. Paskui kažkur tai ieškai, kur ten ieškoti, niekur nereikia toli ieškoti. Paprasčiausiai, va, šventoji dvasia, duota, atsiusta tau, priimk tą pagodą, leiskis pagodžiamas, pasitikėk to, kad jin tave tikrai pagos, tikrai tave supras, tikrai ne tas, kuriam tu aiškinsi ir tas, vis tiek žmogus ten neatjaučia tavęs, jis, jam juokinga, tu, kaip tau skauda, jis juokiasi, niekaip tu jam negali išaiškinti. Bet su šventaja dvasia taip nėra tos problemos. Jis tikrai supranta, kad tau skauda. Ir žiūrėkite, dar vienas momentas. Mes sakom, viešpatė, pasilik su mumis. Bet žiūrėkit, kaip šventas raštas sako. Bet kad jis yra su mumis sužinomi iš dvasios, kurie jis mums davė. Pirmas Jono laiškas 3:24.
Mums, žinot, vat, yra, net Mozė sakė, viešpatė, jeigu tu nevesi į mūsų, mes niekur neįsim. Aišku, vat, ir dažnai mes taip sakom, viešpatė, tik su tavim, a ne? Jeigu tu būsi su manim, aš kad ir kur galiu eiti. Tai vat, ar jisai su mumis, mes sužinom iš dvasios, vėlgi ta dvasia jinai paliūdija, kad jis yra su mumis. Ir čia, aišku, brangiai, vat reikia visus tos dalykus priimti domen, lavintis tame. Toliau, apie balansą noriu pasakyti, kai aš jau minėjau, reiškia, vieną žiūri meilę, praleidi kantrumą. Žiūri kantrumą, praleidi, reiškia, susivaldymą. Nu ir, žodžiu, aš galvoju daugiau, kaip viską sužiūrėti. Pasirodo, atsakymas vėlgi yra čia nais, čia pat. Šventoji dvasia, va čia yra toks balansas. Jinai sužiūrės tą, kas reikia. Jinai saugos širdis jūsų mintis Kristuje Jėzuje. Ir pas te balansas visame kame. Nebus taip, kad tu mylėsi, bet paskui, reiškia, užleisi, užmirši visiškai, kad reikia kitom savybėm dar pasižymėti. Nepraleisti ir jų. Kaip sako, tą reikėjo daryti ir to nepraleisti. Atsimenat, fariziejų Jėzus padarė pastabą. Tai va. Bet, brangiai, visas yra, labai žinot, galingas dalykas kame. Kad Dievas, būdamas viešpačių viešpats, visagalis, kada vat pakelia aukštyn, vat gali pakelti, daleiskim, į dangų. Jis taip aukštai, kad nepajėgus tu matyti. Ne teleskopas nepajėgus, reiškia, pasiekti niekas. Labai aukštai. Ir labai tokia didžiulė jėga, kad žvaigždės, aš, pavyzdžiui, pasižiūriu tą grįžulo ratai. Žiūriu, prieš tūkstančius metų jie buvo, ir dabar jie, kaip buvo, taip ir yra, žinai. Viskas savo vietoj stovi. Nu, sakau, Dieve, nu čia neapsakoma galybė. Bet tam galingam Dievui, visagaliui, tu gali leisti, o jisai stovi, sako, aš stoviu prie durų ir beldžiu. Jis išgirs mano balsą, aš užeisiu su juo vakariniausiu, būsiu su juo. Bet jeigu neįleisi, jis ir liks tenai, jis neišlauks, sakys, nu, vienas iki aš išlaušiu tas duris. Jis lauks. Mano atveju, pavyzdžiui, aš man gaila, sakau, viešpatė, kiek aš tave laikiau va taip pat kažkur tai, vietoj to, kad būti su tavim, leisti tau mane mokyti, mane stiprinti, gosti mane. Gaila. Ir kvaila. Ir va tą galimybę mes turim teisingai panaudoti, kad jis mus leidžia mums tą daryti. Būkim supratingi, leiskim jam, nepalikim tik tais likučių, kas liko, bet leiskim nuo pat pradžios, diena prasideda, leisk, jeigu ateina šventoji dvasia, melskis kalbomis, tegu veikia ir ugdo tave viešpas ir veda. Ir čia keletą klausimų dar užsirašęs, bet nežinau, ar čia jau labai ir to laiko jau yra. Vat, pavyzdžiui, toks klausimas, atrodysiu kvailai yra. Galbūt va taip darydamas aš atrodysiu kvailai. Tai pirmas dalykas, nieks neliepėgi tau išėti į gatvę ir garsiai šaukti tenai kalbomis, kad pasirodyti kuo kvailiau. Taipgi nieks nesako. Nori melsis, eik savo kambarėlį užsidaryk. Kitas dalykas, tas brolis, reiškia, per tą laiką, kai jis meldėsi, sako, aš supratau, kad, reiškia, kad Dievas nekurčias, sako, jam nereikia rėkti. Sako, aš visiškai, sako, aš tik tais, vat kartais būna, burna pravira, judinu lūpas tik tai truputėlį arba liežuvį. Ir garsas, nesigirdi, bet viešpats viską girdi, puikiausiai. Kodėl aš dabar biškį su, reiškia, dar sutrikau, vienas toks momentas dar, ką aš praleidau, esminis galbūt net momentas, būtent, kad dvasia, kuri jinai ateina, jinai vadinasi kaip? Šventoji dvasia, ar ne? Ir mes kada vat siekiam, yra žmonės, kurie sako, viešpatė, noriu būti toks šventas, taip viską tik tai pagal tavo valią daryti. Kas gali tą padaryti? Būtent jinai, šventoji dvasia. Ir vat to žmogaus gyvenime toks atsitikimas buvo. Problema, galima sakyti, jisai turėjo. Buvo rūkimas. Sako, vat yra bažnyčios, kurios, sako, nepasimelsų žmogų, jeigu jisai dar rūko, pavyzdžiui, kažkokias tokias matomas. Kaip čia dabar jam dar šventos dvasios prašyti? Jeigu pirmą susitvarko, žinai. Bet sako, Dievas paėmė ir pakrikštė mane rūkantį. Pakrikštė mane šventąją dvasę. Bet sako, aš, reiškia, po bažnyčios važiuoju, pasižiūriu tą pipkę. Išmetu aš ją pro langą, galvoju, ne, kažkas negerai. Bet sako, pirmadienį aš vėl ją nusiperku.
Iki sekmadienį, kai vėl rūkau, sekmadienį po bažnyčios važiuoju, žiūriu, galvoju, ne, vėl išmetu aš ją. Ir taip sako, 3 savaitės tęsiasi. Bet vat šventoji dvasia, vien tik tai, sako, kiti žmonės turi gal stiprią valią, jie gali ten kažką padaryti. Bet sako, mane nugalėjo šventoji dvasia, atėjo toks pašventinimas, kad sako, žiūriu, galvoju, kaip čia taip, negali tukliau tęstis. Viskas buvo pabaigta ir visiems laikam. Jinai turi jėgą pašventinti. Ir jinai tam ir ateina, kad mus padaryti šventais, todėl ir vadinasi šventoji dvasia. Todėl mes turim leisti, kad ir naujatikis, naujai žmogus įtikės. Nelaukti, kad jis kažkokį pasieks tobulumą, tada tik tai. Mes jam apie tai pasakysim. Tai va. Dar vienas momentas, kurį vat, noriu pažymėti. Sako, tokia dovana, jinai matinamai labai prasta, jeigu jinai tik tai sąrašo gale. Ten apaštalai, pranašai, tik tai, reiškia, visos dovanos išvardintos, pačioj pabaigoje tik tai eina kalbėjimas kalbomis. Čia korintiečiam laiške. Bet tas brolis, jisai sako, Dievas man atvėrė kokį dalyką, kad sako, jinai pabaigoje eina ne dėl to, kad jinai nereikšminga, bet dėl to, kad jinai yra pamatinė. O ta dovana, kaip ir aplamai, malda, jinai krikščionio neatskiriama gyvenimo dalis. Tu, jeigu tu meldiesi, yra pas tave, reiškia, dalis ta krikščioniško ugdymo. Jeigu tu to nedarai, tu praleidi labai daug. Ir tokia paskutinė rašto vieta, kurią čia paminėsiu, tai būtų Romiečiam laiškas. Penkioliktas skyrius ir 13 eilutė. Tegul vilties Dievas pripildo jūs dideliu džiaugsmu ir tikėjimo ramybė, kad šventosios dvasios jėga būtumėte pertekę vilties. Vat vienas iš akcentų Romiečiam laiško pabaigoje, kokį Paulius uždeda, kad sako, dar kada, tegul vilties Dievas, čia Romiečiam 15:13, tegul vilties Dievas pripildo jūs dideliu džiaugsmu ir tikėjimo ramybė, kad šventosios dvasios jėga būtumėte pertekę vilties. Tiesiog, nu, faktiškai tai pertekė, tai jau yra su perteklim, kad tai teka. Ir vat norisi, vietoj to, kad būt namie, geriau išeiti ir pasakyti kažkam tai apie tą viltį. A jeigu klausi, pasakyti, o tu ką darytum mano vietoje? Ačiū Dievui, tikrai už tą išmintį, kurią Viešpats duoda. Tai kviečiu dabar, brangiai, atsistokime maldai. Ir vat noriu dabar kalbėjom apie šventą dvasę. Pasimelskime, muzikantai, vat, slovintai, ateikite, pagruokite. Ir dabar norėčiau pakviesti kol kas pradžioje, pasimelskime kalbomis. Įeikime, atsiverkime. Ir kurie šiandieną dar turėsit, galbūt jūs suvokėt, kad jums pirmoji leiškų išgelbimas reikalingas, jeigu neišgelbėtas, kad galėtumėte būti su Jėzumi. Ateikite, kad galėtume pasimelsti. Toliau, kas nori šventosios dvasios krikšto, ateikite irgi, mes galėsime dėl to pasimelsti. Bet pradžioje kartu, vat, pasimelskime, atsiverkime tai Dievo malonės dovanai, kas meldžiatės kalbomis. Aleliuja, ure elibide fureja. Oha dala fure filega teha daja. Ore elibide fure filejo de fileja. Aleluja, aleluja, ore di foreja teve legeta la fore elibide fureja. Ode pelegeha la fore filevi de gata la ha fore elibide furevi di keta la ha fore elibide furevi. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, mes aukštinam tave Viešpatie. Šventas mūsų Viešpatie. Dėkojam, Jėzau, tau nebuvo geriau išeiti per tokį dar skausmą, bet mokiniams sakėjai, jums geriau, kad aš išeičiau, nes šventoji dvasia neateis. Bet ėjęs, prašysiu Tėvą ir siūsiu jums kitą godėją, tiesos dvasia, kuris pasiliks su jumis per amžius. Dėkojam, Viešpatie, dėkojam, Viešpatie, dėkojam tau. Aleliuja, dėkojam, chore elibi dela forevilei. Dėkojam, Viešpatie, už šventą dvasę. Dėkojam už kalbų dovaną.
Dėkojame už tokias kalbas, kokios yra, galbūt keistos, galbūt ne tokios, kaip norėtųsi. Bet priimam Viešpatie, nusižeminam prieš tavo didybę, pasirenkam pasitikėti tave visą širdimi ir nepasikliauti savo supratimu. Tu žinai geriau, ho de ele foravili ketana for, havo de ele foravilaja, pildyk bažnyčią Viešpatie, pagoda, pildyk viltimi, ho de ele foravilaja, kad Viešpatie mano veidai švitėtų, ho de ele foravilaja, Jėzaus Kristaus švitėjimu, ho de ele foravilaja. Ir kad nereikėtų dėti gaubtuvo, kurį Mozė užsidėdavo. Bet mes galėtume būti šviesa tame pasaulyje, Viešpatie mano, nešdami tokią viltį, tokią pagodą, tokį džiaugsmą, tokią Dievo jėgą. Hore eli vide forevilėje. Pripildyk Viešpatie senelius mūsų. Hode eli forevilį getana forevilėje. Pagosta širdelės Viešpatie, kurios vargsta. Toj vienatvėje, galbūt jiems sunku. Ateik Viešpatie, for eli vile foreje. Tegul jie bus atgaivinti, tegul ir senatvėje jie bus pilni jėgų, skelbti, koks nustabus yra Viešpats, haleforefilaja, aleliuja, aleliuja. Ir tu sakai Viešpatie, kuris meldžia kalbomis, tegul meldžia, kad ir aiškinti galėtų, tegul meldžia pranašavimo dovanos, bet kad ir kokias dovanas turėtų, ten neapleidžia meilės, nes kad ir angelų kalbų kalbėčiau, neturėsiu meilės, tai būsiu kaip žvangantis varis. Viešpatie rafore elevilėje, tegul bus visas balansas heleforė hadaje. Tegul haude eleforėje. Mes busim tie žmonės, kurie mylime, ne tie, kuriems reikia dabar kažką daryti, atlikti ritualus. Ir kurie nesvarbu, kai žmogus alkanas, sušalęs ar apleistas, Viešpatie, bet tegul ateina visapusiškas balansas. Ir aš dėkoju Viešpatie už tą mintį, maitinti tos vargšus Viešpatie, aleforė vilei hadaja, ateik dvasė šventoji, sukurk visą tą tarnavimą, atlik tai, kas tavo numatymė, tegul tavo nustabus darbai išsipildys tavo šloviai, ne mum Viešpatie, bet tavo vardui būti, bus šlovė, aleliuja, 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 šlovė, šlovė tau Viešpatie, viešpatauk. Viešpatie, atleisk, kada mes liūdinam tave šventoji dvasia, kada mes nesimelsdom kalbomis, kada mums tai atrodė keista, gal kas nors kažką pasakė ar pasijuokė. Viešpatie, atleisk tiem žmonėm, padėk ir jiems, Viešpatie, priimti tą nuostabią dovaną. O mums, Viešpatie mano, atgaivink kiekvieną, kuris galbūt jau prigesino tai, kuris apleido, Viešpatie, tegul bus atnaujinta, tegul tos gyvybės srovės tekės iš naujo. Hore elebi de foreveleja. Ir ateik Viešpatie visa tavo jėga. Tegul ne tik tai kalbų dovana, bet visa pilnatvė reikšis. Stebuklai, išgydymai, išlaisinimai. Viešpatie, tavo garbiai. Mes pavedam tau Viešpatie. Vienas kitą, mes pavedam šį bendravimą. Te būna tik tau šlovė, Jėzaus Kristaus vardu. Aleliuja. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. Aleliuja. Ir šlovinkim Viešpatį kartu. Ir jeigu kažkas turėsit mintį, kad pasimelsti, ateikite, kad ir pasimelstume čia.